What the fuck? Okay. What the hell? Okay. Aš jau tu nesaugau tą įėjimą, tai jis neįeitą. Ai, nuginklą pasinti. Okay. What the fuck? Kur čia, nahu? Nu, bet čia pas mus buvo, ne? Ten yra vienas. Iš išorės ateina siena. Ten, iš krūmų. Vis tiek iš išorės, ne. Tiksliai, ne. Ok. Lečiam paskutinį pušą darom. Lokai, lokai. Lečiu jau. Kaip tavo rankas reikia? Man tai rankas. Jeigu jie šaudys, galiu pykt. Ja, gal aš už... Eina, šiaip kiek jūsų čia. Tu esi jau filmavimą ar ne? Jau filmuoju. Nu ką, jau lau. Ai, matau. Ten tiesi. Yra. Yra.